Pone ir ponios, gerbiami svečiai, man labai jums malonu jūs visus pasveikinti su Daugų ligoninės šiuo metu Daugų palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės jubiliejumi. Prabėgo 50 metų, daug kas pasikeitė. Keitėsi darbuotojai, keitėsi vadovai, keitėsi ligoninės paskirtis. Ypač ligoninė pasikeitė per paskutinius 5 metus. Buvo atlikta renovacija, įsigyta modernios slaugos aparatūros ir labai malonu, kad visi šitie pasikeitimai sutampa su mūsų jubiliejumi. Kviečiu visus svečius realiai susipažinti su mūsų pasiekimais ir su mūsų to pačiu istorija. Mane labiausiai įdomu, kad žinokite, žmonės gyvena. Gerai. Toliau einam, kur žmonės gyvena. Mes džiaugiamės labai. Tu labai jau šiltai. Viskoje trūpintas ir išvariai. Išvariai ir išvariai. Išvariai ir išvariai. Kaip laikotės? Labą dieną. O naktį būtų viena medsesuo? Padėjėjas, slaugytojos ir viena medsesuo. Dviese. Labą dieną. Labą dieną. Čia gerbiama studijininkė yra taip už Europos Sąjungos lėšas. Yra modernus keltuvas. Jis gali privažiuoti darbų. Močiute, tu ateisi tikrai ar per televizorių? Tai aš dabar tikrai ateisiu. Aš tai sakau, labai matytas veidas. Atrodo, kaip ir pažįstamas. Kaip ir pažįstamas. Taip ir yra. Čia gi savo tėviškį jūs atvažiavai. Taip. Kas žino. Kur kartais žmonės suveina. Nematytoj vietoj, nenumatytoj programoj. Atrodo, kas galėjo pamatyti, kad pamatysim gyvą. Taip, reikia Seimo. Daugai, nedidelis bažnytkai. Bet kaip čia gražu pas jūs. Mane liko tų tokių, nu tikrai, kažkada tai buvo mūsų darbo vietos. Taip. Įmylių vaikų, o dabar neliko jų. Ir dabar va šitas centras, pavyzdžiui, pritraukė senolinius žmonės, bet kažką prisimenam. Kaip gyvenom, kaip dabar, kaip buvo. Labai gerai, nesitikėjau, kad tiek bus gausių čia žmonės. Ir mes nesitikinėjom ir dieve, ir dainuojam, ir kavutę pasivaišinam. Galų gale pabendravimas, pasišnekėjimas tarpusavį. Moteris, prisipažinkim, kartais net iški išgėrėm. Tikrai aš pirmiausia noriu ko palinkėti jums visiems. Geros sveikatos. Kai žmogus sveikas, gali kalnus nuversti. O kai kur nors skauda, bet žinokit ir man kartais skauda. Tai galva skauda ir taip galvoju, dieve, kaip aš šiandien darbe būsiu. Nu, bet tu susikaupi būni. Tai aš jau linkiu geros sveikatos. Toliau, kad būtų meilė iš kito artimo žmogaus.